kodėl aš visada įsiveliu. Čia vis per mano gerą širdį. Visiems prižadu padėti, o ne pagalvoju apie save. Maldauju, padėk. Kanarėlė įskrito į pastatą. Pasigirdo smūgis. Ir daugiau niekad nemačiau. Aš ir vienas niekaip. Žmonės tik tada stiprus, kai susivienija. Man tai primena pasaką apie ropę. Pagalba? Kas nutiko, kad geriausio miesto policininkas prašo mano pagalbą? Erkiulė, aš vienas niekaip. Žino tą pasaką apie ropę. Visi rovė ir niekaip neišrovė. Tik kai susivienė, visi ir pavyko. Supratau. Jums reikia rasti ropę. Ne. Aš ieškau žudiko maniako. Žinau, kur jis slepiasi. Labai gerai. Kol kas niekur nesiimkite. Laukite manęs. Kur jūs esate? Aš lauksiu prie kelio. Labai gerai, būsiu už minutės ir 7 sekundžių. Minutė ir 16 sekundžių. Galėjau ir anksčiau, bet rezultatas neblogas. Taip. Aš irgi pastebėjau, kad atvažiavote biše anksčiau. Kol jūs ilsitės, aš nueisiu išvalgysiu teritoriją. Aš radau su uogal, bet maniakas gudrus ir klastingas. Aš vienas niekaip. Taip. Žmonės tik tada stiprus, kai susivienė. Man tai primena pasaką apie ropę. Mums reikia pastiprinimo. Žinau, vieną vaikiną, laukinis, bet labai gražus, aš su tiksliau drąsus. Kvieskit! Vėl prisūsta moteris. Graži? Jūs žinote, kad moteris manęs nedomina. Šį kartą maniekas, serijinis žudikas. Ar mėgstate bananus? Kur jūs esat? Ar galite atvykti į įvykio vietą? Aš Lenkijoj. Pirkau bananus. Gal ir jūs paimti, nežinau. Gera kaina. Imkit, paskui atsiskaitysim. Kada atvyksit į mišką, man reikia pagalbos. Aš apie mašiną, tai užtruksiu 12-10 minučių, 10 nau. Velnes, aš pamiršau paklausti, gal ir jums reikėjo bananą? Šešias minutės 50 sekundžių. Galėjau ir greičiau, bet rezultatas neflogas. Taip, aš irgi pastebėjau, kad atvykote truputį anksčiau. Atsiprašau.
Reikalas nepaprastas ir labai pavojingas. Gali būt, kad ne visi liksime gyvi. Bet mes turime išgelbėti šį pasaulį. Čia pavaduoja geros fėjos pardavėjos. Vyresniesiems savi vaikų pasauliai. Visą šiltą žodį suras Elena Rudzytė, švelniai pašnekins ir jaunieji pirkėjai žinai šnekis pirkimą. Kultūringas aptarnavimas auklėjų žmogų. Stambiausioje sostinės prekybos įmonėje 75% savitarna. Teikiamos 35 papildomos paslaugos – audinių sukirpimas, drabužio pritaikymas figūrai ir daug kitų. Socialistiniame lenktyniavime kolektyvas pelnė Tarybos Sąjungos Komunistų partijos centro komitetų. Mums pavyko! Mes kartu ir mes stiprus! Norite banano? Lenkiškai.